Mielas kalėdų senelė, aš labai norėčiau paprašyti, kad kitiems metams nekilnojamo turto kainos būtų mažesnės. Būtų labai labai gerai. Ei, toks buvo mano kalėdinis prašymas ir turiu įtarimą, kad jeigu žiūrite šią laidą ir jūsų planuose yra būsto įsigijimas, jūsų prašymai irgi buvo panašus. Nežinau, ar ekonomistas Nerijus Mačiulis yra slaptas kalėdų senelis, bet štai ką jis man pasakė, kalba ekspertas laidoje apie šių metų nekilnojamo turto rinkos kainas. Ką mes matysime šiemet, jeigu vidutinis darbo užmokestis, tarkim, padės dešimtadaliu, gal šiek tiek mažiau, bet tarkim dešimtadaliu, ir būsto kainos sumažėja dešimtadaliu. Tai čia, žinai, geras gabalas padidėja per eini ir perki. Taip, tai va šiemet dabar gal toks vidutiniškas geras metas dairytis ir derėtis. Ta proga, kad gal artimiausių metų net jau ir būstą bus galima įpirkti, šį kartą kainų seklyje. Pasižiūrėkime, kaip per pastaruosius kelerius metus priejome prie to, kad praėję metai buvo labai kuklus ir apkramtyti nekilnojamo turto sandoriais. Kaip keitėsi nekilnojamo turto kainos ir sandorių skaičiai nuo 2018-ųjų? Susiekime. Iš pradžių siūlau padaryti apšilimą. Gal ne tokį, apie kokį visi galvoja, bet man atrodo, kad geriausias apšilimas yra pabėdavoti, kad kiti turi daugiau pinigų. Jeigu galvojate, kad va, aš dabar neturiu pinigų, negaliu nusipirkti būsto, tai žinokit, kad visą laiką yra žmonių, kurie gali. Nepavydėkite jiems, bet pristatau apšilimu jums top 5 didžiausius būsto sandorius per pastaruosius 5 metus. Penktoji vieta. 2021 metų pirkinys, būtas Vilniuje, Subačiaus gatvėje, už 2 750 000 eurų. 250 kvadratinių metrų ir kvadrato kaina tik 11 tūkstančių. Pirkėjas nežinomas. Ketvirtoji vieta. Pernai metų pirkinys už 3 100 000 eurų, 2 butai ir žemės sklypas Filaretų gatvėje. Pirkėjas nežinomas. Trečioji vieta – 2019 metų pirkinys – 3,5 milijono eurų už gyvenamąjį namą ir sklypą Kosiuškos gatvėje Vilniuje. Jį įsigijo verslininko Nerijaus Numavičiaus, dabar Numos netiesiogiai kontroliuojama NT plėtros bendrovė KOS projektai. Nebaigtas statyti pastatas ir sklypas anksčiau priklausė Australijos lietuvio kandidato į prezidentus Juozo Petraičio šeimai. Antroji vieta – 2021 metų pirkinys – 3 milijonai 800 tūkstančių eurų už 2 butus prabangiuose Vilniaus vartuose. Pirkėjas nežinomas. Ir pirmoji vieta, kam atitenka visi laurai, tai yra 2019 metų pirkinys – 9 milijonai eurų. 9 milijonai eurų už gyvenamąjį namą su žemės sklypais Kaišiadorių rajone prie Kauno marių. Pirkėjas – aišku, kad Ramūnas Karbauskis. Apšilimas baigtas, dabar grįžkime prie kainų. Pirmiausia, verta pasižiūrėti, kokie sudėtingi buvo praėję metai. Be galo įtempta geopolitinė situacija, rekordinė infliacija, palūkanų normų kėlimas, sumažėjusi gyventojų perkamoji galia ir įspūdingos bei labai nemielos būsto kainos. Oberhaus duomenimis pernai būtų kainos išaugo daugiau nei penktadaliu, 21,5%. Ir tik metų pabaigoje kainos po truputį ėmė stabilizuotis. Iki lapkričio nebuvo ne vieno mėnesio, kad būtų kainos 5 Lietuvos didmiesčiuose bent kažkiek nepaaugtų. Žinot, kiek vidutiniškai pernai reikėjo mokėti už kvadratinį metrą? Tuoj sužinosite. Pavyzdžiui, Vilniuje metų pabaigoje vidutinė buto pardavimo kaina siekia daugiau nei 2,5 tūkstančio eurų už kvadratinį metrą. Kitose miestuose 2 tūkstančių nepasiekė, bet net Panevėžyje kainavo daugiau nei 1000. Ir vėliau šiame epizode pamatysite, kad tokio lygio nekilnojamojo turto kainos nebuvo pasiekusios ne vienais ankstesniais metais. Žmonių perkamoji galia nespėjo pasivyti augančių kainų ir tai puikiai atsispindėjo sudarytų NT sandorių skaičiuje. Pernai registruota 130 tūkstančių nekilnojamo turto pirkimo pardavimo sandorių ir tai yra penktadaliu mažiau nei 2021-aisiais. O 2018-aisiais viskas atrodė kur kas gražiau. Lijo pinigais, gal taip galima sakyti. Tai buvo jau 3 metai iš eilės, kai NT rinka buvo savo aktyvumo viršūnėje. Šalies BVP augo ir viršijo ES vidurkį, nedarbo lygis siekė 10 metų žemumas, o vidutinis darbo užmokestis pakilo beveik 10%. Verslas
irgi gerai jautėsi. Investicijos į statybą didėjo. Augimo tempas buvo didžiausias nuo 2014 metų. Būtų kainos irgi atrodė varganos, jeigu aišku jas lygintume su 2022. Vidutinė būto kaina Vilniuje už kvadratinį metrą siekia apie 1500 eurų. O pavyzdžiui, Šiauliuose ir Panevėžyje kiek daugiau nei 1500. 2019 aktyvumas rinkoje daužė rekordus. Sudarytas didžiausias per 10 metų būsto sandorių skaičius. Vis didėjantis vidutinis atlyginimas ir sąlyginai nedidelė infliacija didino gyventojų perkamąją galią. NT sandorių skaičius per metus pasiekė beveik 130 tūkstančių. Kainų fronte, palyginti su ankstesniais metais, didelių pokyčių nebuvo. Šiek tiek brangiau, bet ne taip gąsdinančiai. Kaunas ir Klaipėda už kvadratinį metrą mokėjo virš 1000, Šiauliai ir Panevėžys apie 700, o Vilnius daugiau nei 1500. 2020-ieji – pandeminiai metai. Metai, kai dalis verslų verkė, ypač maitinimo, apgyvendinimo ar pramogų. Bet NT rinka laikėsi gana stabiliai. Ankstesnių metų rekordai nebuvo gerinti, bet vidurkiai išliko panašus. Aišku, pandemijai prasidėjus gyventojai šiek tiek pristabdė savo planus, bet antroje metų pusėje judesys vėl prasidėjo. Absoliutus laimėtojas – Pajūrys. Dėl pandemijos apribotos kelionės į užsienį, sumažėjo socialiniai kontaktai, o judėjimo laisvė pririšta prie NT nuosavybės nulėmė, kad gyventojai nusprendė gerai. Negalime važiuoti į Ispaniją, reikia pirkti būstą Lietuvos pajūryje. Pardavimai ten didėjo ne tik procentais, bet ir kartais. Iki tokio lygio, kad imtasi pardavinėti net sandėliukus. Bet jeigu Haris Poteris galėjo gyventi po laiptais, kodėl negalima gyventi sandėliuke? Up. Get up. Būtų kainos visuose didžiuosiuose miestuose išliko panašios kaip ir ankstesniais metais. Labiausiai kainos žinoma išsiskyrė sostinėje, o dviejose miestuose nesiekė 1000 už kvadratinį metrą. 2021-ieji – dar vienas rekordas. Nes jokia pandemija mums čia netrukdys, bet to vis tiek ilgą laiką nebuvo ką veikti, tik ant sofos sėdėti ir pinigų pasitaupyti. O kai pasitaupai, galima ir išleisti. Tais metais fiksuotas iki tol neregėtas sandorių skaičius – daugiau kaip 160 tūkstančių. Lietuvos ekonomika augo 5% ir pasiekė vieną geriausių rezultatų Europos Sąjungoje. Pasekmė? Naujų būstų pasiūlos kiekis mažėjo ir aišku prasidėjo rimtesnis kainų augimas. Vilniuje kaina už kvadratinį metrą perkopė 2000 eurų, Kaune pasiekė beveik 1500, Šiauliuose ir Panevėžy beveik 1000. Ir čia mes vėl galime prisiminti praėjusius metus, kai kainos vis dar inertiškai augo, prisimindamos 2021 rekordinius sandorius, bet žmonių perkamoji galia jau nebebuvo tokia stipri. O iš didžiųjų miestų jau nebebuvo likę ne vieno, kuriame už kvadratinį metrą vidutiniškai nereikėtų mokėti bent 1000 eurų. Aišku, neteisinga būtų sakyti, kad oi, va, kainos kyla, o atlyginimas tai ne. Pridėkime prie kainų lentelės, kaip nuo 2018 keitėsi vidutinis atlyginimas šalyje, o jis irgi augo. Prieš 5 metus siekė 750 eurų į rankas, 2019 850, 2020 960, 2021 1050, o pernai jau apie 1126. Aišku, ne visi galime būti Ramūnais Karbauskiais, bet epizodo pabaigai galiu palinkėti tik dirbti, uždirbti ir gal ir jums kada nors pasiseks už 9 milijonus įsigyti vieną kitą vilą. Gal ir pigiau. Nu, jei ne šiemet, tai gal kitą met, gal dar kitą met. Parašykite komentaruose, koks yra jūsų svajonių būstas. Gal ta svajonė kada nors išsipildys. Susimatome kitose epizoduose.